Labas rytas, bičiuliai. Nu ką, šiandien 102 kelionės diena ir bandysim šturmuoti Taranakio ugnikalnį. Kol kas viršūnė matosi, aišku, yra toks debesų sluoksnis žemiau viršūnės. Tai jeigu viskas pasiseks ir daugiau mažiau apie 11 valandą pasieks viršūnę, turėčiau matyti viską aplinko horizonte. Ir debesis turėtų daugiau neužslinkti. O jau leidžiantis, ir daugiau debesų prasidės, bet jau ir netaip aktualu man bus. Tai dabar baigiu pakilti į aikštelę, kur visi žmonės palieka savo transportą. Mano atveju dviratis ir pradėsim žygiuot. Tai čia nuo vandenyno, kitos aikštelės, man 990 metrų sukilimas. 23 km, atrodo, ar 2. Tai jau nedaug liko. Dėsim lipt. Jo, 3 valandėlės ant baiko. Ir 963 sukilimas. Ir štai mano startas. Mano aukštis dabar 966. Vadinasi, pradėjau nuo 3 metrų jūros lygio. Pakankamai viskas tiksliai. Hatas šinais, bet užrakintas. Gal tik vasarą trakinu, sunku pasakyti. Dabar va viena kompanija pradeda žygiot. Aš jums iš galo būsiu. Yeah, 3 hours from the coast. 3 hours? Yeah. From where? From the coast. From New Plymouth? Yeah. Nice. Yeah. Well, going to the top? No, we're just doing a wee walk. The loop? Yeah. Okay. Yeah. Okay, good luck, guys. Yeah, well done. Senukai va vaikšta savo su lazdelėm. Super. Juda jaunimas. Nuo ką manęs laukia. Valandėlė iki hato. Gal ir greičiau suvaikščiusiu. Ir Summit Climb rašo tarp 8 ir 10 valandų. Aš bandysiu tilpti 6-7. Manau, realu tikrai. Čia startas. Važiuojam. Tiksliau, einam. Nu va, tenais atvažiavau, kur tie kauburiukai prie vandenyno tas suolas, ten juk šalia buvo mano kempingas. Tai atminėjau iki pat tos trobelės, man atrodo, ten parkingas. Jo, gerai atrodo. Dabar reikia iš tavo debesį praeiti. Jis čia užsistovėjęs vienam aukštį. Tai kai jį praeisiu, tikėtina, kad matysiu ugnikalnio viršūnę. Netęskite įėjimo, jeigu prastos oro sąlygos, nebent esate gerai apsirūpinęs ir su jumis patyręs lyderis, vedlys. Nu, pabūsiu šiandien pat savo vedliu. Bet ačiū už patarimą.
šitas maršrutas tai labai patogus ir pritaikytas. Tik kad aš biškį dar atsigaudinėjau po tų 3 valandų minimo į viršų. Tai gal man tas labiau jaučiasi. Bet įsivažiuosiu. Antenėlė. Tualetas. Viskas kaip ir klauso. Ai, tai tenais tai asfaltuota dalis turbūt dėl antenos. Jeigu kažką reikėtų daryti, tvarkyti, privažiuotų. Nes čia viskas. Akmenis sudėti. Čia jau baigėsi. Tiek automobilių, tiek keturračių takas. Lodžas. Eisim pažiūrėti. Tarnakio Alpine Club, Private Members Club, only. Supratau, išrinktiesiems. Tai dabar esam 5.20, vadinasi, pakilau 500, kiek čia, 550, grubai, metrų, per valandą 4. Ir... Kaip tenais rašo, įdomiai, tenais rašo, kad viršūnė 2.518, bet aš radau 2.508. Ir bendrai grubiai 3 valandos nuo čia į viršų. Ok, neįeisim. Išrinktųjų klubas. Gerai. Kylom. Vienus pėdsakus matau, bet tokia aptirpė ant sniego, tai sunku pasakyti, kokio senumo. Nu, laiptukais tikrai negali skūstis. Žiūrėsim, kaip aukščiau bus. Na, aukščiau jau nebus laiptuko tikrai. Bet kol kas galiu pagirti dėl infrastruktūros ir dėl ženklinimo. Dar matau pėdsakai be kačių, tai dar ir aš nededu. How's it going? Yeah, pretty good, huh? From the top? Yeah, from the top. Nice. Top for sunrise. Cool. So it should be clear, right? It was clear. Clouded over a bit, so I came down, but you see it's blown out now, so... Yeah, it's always changing. Yeah, it'll blow in and out, I think. If you spend long enough up there, you'll get it. Yeah. How long it took from the cabin? From the car park, it took me 3 hours hiking. Yeah, that's probably an hour up to the cabin and 2 hours from here. Yeah, probably. Yeah, she gets pretty icy up near the top.
Yeah, I also have crampons, so should be okay. But without axe. But yeah, at least stick. Where are you from? Lithuania. And you? Scotland. Scotland? Yeah. Nice. My friend right now cycling in Scotland. Oh, really? Yeah. Yeah, it's you're better cycling in New Zealand, unless you like the rain. Yeah, and really, temperature changing really fast. That's it, yeah. It's never too hot or too cold, but like you say, it just very changes a lot. So, Rodeo. Yeah, yeah, I'm planning to climb also to that one. Oh, sick. I went up there in the summer. Uh-huh. Pretty tough. Like, no path, but it'll be easier now. You know, when this shit yeah. is more solid. True, it's true. It's a lot easier. Okay. Good luck then. Yeah, man, you take care. I will try. Good luck, bro. See ya. Nu ką, mini pitstopas, palsėti. Debesis čia tokia labai neprognozuojami, kaip ir sakė. Tai ką, jau pasiekiau 1.9974, žodžiu, 1000 metrų sukilau, iš tiesų, per valandą PM 8. Žodžiu, mažiau nei 2 valandos, 1000 metrų sukilta. Tai liko dar 500 metrų iki viršūnės. Sniegelio biškiau daugiau, tai bus turbūt maloniau lipti su katėm. Užsidėsiu kates ir toliau viršų. Kol kas dar laikausi su Mike ir džemperiuku, ką aš žinau. Piršnės gal tik reikia susidėti, bet šiaip neblogai. Oras buvo verta laukti oro, nes šiaip tai tikrai geras. Nu, aišku, tai debesis čia labai greit vaikšto, tai kaip ir sakė Škotas, ant viršūnės biškį išlauk ir gal atsivers vaizdas. The weather good to continue? Yes. Do you feel good to continue? Yes. If the answer no, turn back. Papa, not this time.
kelio. Šitas paskutinis, kur toliau. Gali būt, kad žemyn leistis. Ponai ir ponės, esu Ugnikalnio krateryje. Bet kaip visi žinot, krateris nėra aukščiausia vieta. Dėl man reikia užlipti montonas ten. Aranatio krateris. Ieškau stulpelių raudonų, nelabai matau. 60 metrų grubiai. Stilti. Ja. Va į šitą sieną. Čia bus. Gerau žuovėje. Bet ne, turbūt čia nelabai pasitaisys tas debesis. Nu gal ir po kokios valandos nupūsta ta debesis ir atsiverčia vaizdas, bet valandą lauk taip nelabai gal. O viso užtruko į viršų 3 valandos 30 minučių maždaug. 3,5 valandas. Tai realiai tiek pat, kiek nuo kempingo su dviračiu atvažiuoti iki aikštelės. Nu, ten buvo 3,17, bet labai panašu. Jo, nu ką, ta lazdelė tikrai padėjo užlipti. Ir katės gerai. Tai be lazdos būtų labai sunku jau užlipti į Taranakį, sakyčiau. Turėt originalias lazdelės, lazdas būtų labai gerai, bet vat aš neturėjau, bet ir va tavo viena išpjauta lazda tikrai neblogai pasitarnavo. Tikrai vietoj ledkirčio atitarnavo. Net geriau negu ledkirtis, nes ledkirtis labiau skirtas nusileidimui. Tai va dabar aš eisiu plikom rankom ir tik su katėm, tai reikės jau labai atsargiai. Ta pirmąją dalį. O vat viršo tada lazdos labiau reikalingos, tai aš su viena lazda ir kitoj rankoj kamerą laikydamas užlipau. Tai lipimas tikrai nebuvo kažkoks labai super sudėtingas, tikrai normaliai. Ir nu ką, laukia biškį sudėtingesnis etapas nusileidimas. Tai dar truputį gal kažką užkasiu, turiu bandelių. Batonėlių, turiu ir droną, bet jo, netokiam orui, netokiam vėjui dronelis neišeis. Grinai pasikartojo Osorno ugnikalnio visą scenarijus, ten irgi užlipau ir nieko vėjas. Čia tai bent va dabar galiu pasislėpti už akmens ir
Ir nėra vėjo čia nais, tai nesušalsiu. O ant to sorno, kai užlipau, tai iš karto žiauru. Nu ir ten sunkiau buvo. Čia lengvesnis ugnikalnis. Truputį atsargiai leidžiame žemyn. Aš per ten lipau. Matot kauliukai susmaikstyti. Čia. Čia. Ten. O čia toksai shortcutas. Gal ką man ten vargti eiti, kai galiu čia tiesiog su katėms lyst. Čia kokius 3 kartus, gal net 4 kartus greičiau leidžiasi negu lipu. Bet būdavo tas pats ir su visais ugnikalniais Čilėje. Kadangi ta pemza tokia labai smulki. O šita visiškai. Tai kai reikia ją lipti, tai iš tiesų sniegu dargi net geriau lipti su katėm, nes yra geras sukibimas. O kai reikia pemzą lipti, lemačkį pavargsti. Net kartais tenka kates dėtis lipant pemzą štai sakmenim, kad tiesiog užliptam. Tai lipimas buvo tikrai, nu, ta prasme, visur būna lipimas sudėtingas, bet kai reikia leistis, tai tokie lengvai biški pažaidė su pėdom, tai atspaudė, tai prispaudė, žodžiu, kaip suslydėm, su pačiūžom. Ir savo nučiažė po truputį. Va taip kaip aš šitą sniego ruožu su katėm. Tai. Energijos beveik nesudeginė. Ir greitai nusileidė. Aš tik reikia atsargiai sekti, kurie akmenės atrieda, nes man taip yra buvę. Leidžiasi stačiai, greitai, tik tais nesniego pemza akmenim. Ir aš taip sustoju, atsisuku, taip vienas akmo, tai turelį va taip, tada atsisukęs į kalną, žiūriu, kur čia, kur kas kris. Nes tu pats išjudini akmenukus, tie akmenukai išjudino dar didesnius akmenis. Tie didesni dar didesnius akmenis. Ir paskui jau tokio žodžiu, rimti guzlai pradeda su rikušėtu skris nuo kalno. Tai pavojinga, net realiai leisdamasis gali gauti pakaušį ir būti nujungtas. Tai atsargiai. Su sniegu mažiau to problemos yra, nes tu gali greit leistis iš sniego, čia labai niekas nenurėdės. Nu, nebent čia būtų sniego lavinos, bet per mažai sniego, kad čia būtų tos nuošliužos. Tai sakyčiau, tikrai nėra labai sudėtingas ugnikalnis, bet dėl to, kad
labai dideli kreditai Zelandijos žodžiu nacionaliniam parku, kad jisai taip sužymi visą treką iki pat viršūnės iš tiesų, tik tais paskutinį 100 metrų, 200 metrų nėra jau koliukų, bet visi koliukai pamatosi susmaikstyti ir jie aukšti, tai net jeigu ir tu turi metrą sniego, tu vis tiek matai raudoną viršūnę, tai šiaip labai gerai padaryta, nes Čilėje kiek teko lipti, kaip pavyzdys, tai niekur nebuvo kažko panašaus, o šitą tai tau leidžia, kad nu, tu net į žemėlapį nežiūri. Aš net į telefoną nežiūrėjau visą laiką, nes nu, net nereikia ieškoti maršruto, o sėki. Tai labai patogu, nes Čiliai tai tikrai dažnai tą telefoną išsitraukdavo ir žiūrėdavo, kur čia kaip kas, ypatingai jeigu jau pamėdė tą maršrutą. Tai nu, čia tikrai pritaikyta. Aišku, tik tai jis va viską lemia turbūt ir oro sąlygos, nes va, jokia vėja. Visiškai. Kelk droną, daryk, ką nori. O viršūnė jo, kepuraitė stovi. Ir vėjas patys girdėjot ir matėt. Tai jis atovo. Viskai iš tiesų lemia vėjas. Aišku, čia jeigu eičiau per krušą, didžiulį vėją ir debesis, tai turbūt ir šitoj atkarpo nebūtų lengva gal labai ir naviguoti. Bet šiaip jo, respektas nacionaliniam parkui, kad taip rūpinasi maršrutų. Na štai ir trobelė. Kiek čia užtruko nuo viršūnės. Aš pradėjau eit, kai buvo 4 valandos, tai valanda 20. Nusileidau iki čia. Ir nuo čia nais iki, oi, čia taip ir mirt galima per tokius laiptukus. Ir nuo čia iki dviračio valandą, tai 2.20, žemyn, aukštyn 3.5. Neblogai. Paralys tas ugnikalnis atsivėrė dabar. Paskryčiau su dronu savo gražiai. Ir dabar savo visų gražumų jokio debesėlio. Nu bet, ką darys? Čia jau ugnikalnio taisyklės. Nu turbūt nebuvo lemta, kad ten būtų ant viršūnės geras matomumas. Nu bent nelyjo. Išlaukau oro, kad nelytų, nes jeigu būtų pliaupečiai snygė, tai tikrai ne kažką. Dabar bent giedra viršūnė galima iš tolo pasidžiaugti. Nu viskas. Žygis baigtas. Nu turbūt turėčiau pasakyti, kad čia užminsiu dviračiu. Nuo pakrantės tą 1000 metrų beveik. Turbūt taip vienodai sunku, kaip ir užlipti ugnikalnį buvo. Jo. Šiaip šiandien žiauri bombinė dienelė.
pusantro tūkstančio kojom, 1000 į viršų dviračių, totaliai 2500. Ir dabar dar žemyn. Ir paskui dar važiuot. Stipriai. Visa maikė buvo kiaura. Na tu, išdžiavo. Neblogai. Išvažinėjau iš nacionalinio parko link civilizacijos. Čianais tamsoje myniau. Nu, jau švito po truputį. Tai pamačiau šitą ženklą, galvau, grįždamas atgal link kelio parodysiu jums. No dogs even, not even your car. Bauda, nu čia eurais apie 55 tūkstančių eurų. Jeigu turite šunį, net ir automobilyje nesiskaitosi ir griežtai. Jokių šunų. Tai va, tai va. Štai tokios baudos. Jo, čia ne šuns papas, nesitsatskina jie. Kad pasistiprint vakare, nes čia noriu truputį anksčiau stot, o ne patams ieškot nakties. Gerai, čia pasakiau, patams ieškot vietos palapiniai, nes jau po truputį nuovargis pradeda daužyt. Aišku, nuo kalno tai smagiai nuredėjau, bet jau reikės kažkur ieškot vietos. Stovyklavietė zona. Turbūt nieko kažko geriau šiandien ir nerasiu. Prie kelio. Šalia kelio karčia. Ma, hei, hei. Nu. Dar 2-3 valandas paūštas kelias. Paskui nurims. Čia viskas, reik stot man. Nuovargysimą savo. Ir tai. Gyvėjau 5-6 į 9 km. Neblogai. Neblogai. Kokia duomenys. Sukilimas. Nusileidimą. Opa. Nusileidimas. Neblogai. O aš išleidžiu yra. Jau viskas šaika. Turiu stot. Čia štai toks darinys šalia, vienas ant kito. Kažkaip krapnuot pradėjo. Lemba, neaugiai čia dar ir lyt pradės. Galvau, laukia gal dar prie staliuko pasėdėsiu, bet pradėjo linot. Tiek to pasisėdėjimo. Dar paskaičiu apie Taranakį. Šiaip informacijos, tai nuo 800-ųjų galo iki dabar skaičiuojama, kad 84 žmonės žuvo ant šio ugnikalnio.
Ir dažniausiai tai būdavo dėl drastiškai pasikeitusių oro sąlygų. Nu, šiaip jo, tikrai tenais oras va tai va, keičiasi. Bet vis tiek man keista, kad kaip taip gali žūti. Bet turbūt tiesiog kažkur nuslysta, nukrenta ir žūsta. Juk iš didelio aukščio nereik nukristi. Iš kelių metrų nukrisi, galva kalsi akmenį ir viskas. Kažkur paslydė ir dar kažkas. Jo. Tai skaičiuojamas kaip pagal žūtis antras pavojingiausias kalnas Zelandijoje. Pirmas yra Kukas. Jis yra aukštesnis ir pavojingesnis. O kas liečia aukštį, tai jis yra antras pagal aukštį ugnikalnis. Pirmas yra Ropehu. Jis man atrodo apie 2,7. Nuo Kukas jau 3,7. Šiaip jo. Tikrai liuks dienelė užskaityta. Sakyčiau užskaityta. Biškį dar pavalgo. Ir viskas. Gal sukamštų. Gal ausinės įsidėsiu ausis. Mažiau mašinos girdėtųsi. Tai ačiū, kad buvot. Smagu jūsų vėliavėliai smeigt viršūnė. Laukia trečioji. Tai kas nori atsidurti ant vėliavos, tai kaip ir esu minėjęs, jums per patogią platformą galite padaryti jūsų norimą dydį pavedimo ir jūsų vardą ir pavardės pirmąją raidę užrašysiu ant trispalvės. O šiaip daugiau informacijos rasite vlogo aprašyme. Tenais viskas bus aiškiau. Ir viskas. Diena užbaigta. Čiau.